dabar Lietuvai tai yra dvigubas skausmas. Tai kartais mintyse, nors esu tikrai giliai tikinti katalikė, galvoju, gal ta vieta prakeikta. Kad antrą kartą žmonės, kurie važiavo pagerbti tos vietos, kur palaidoti ir žuvę, brutaliai žuvę, jų tautiečiai, jie patys žuvo. Tai iš tikrųjų turbūt ne tik Lietuvai, bet ir visai Europoje. Šiandien tie gal ir kurie nežinojo, kad tai nes jie šiandien tikrai žinos, žinos ne tik jie, bet ir jų vaikai ir anūkai. Tai yra tikrai kažkas tai baisaus ir kartais pagalvoji, ar tai Dievo pirštas, ar tai išbandymas Lenkų tautai ir nežinau už ką. Ir kitas dalykas, dar kartą pamastai kaip žmogus, ne kaip politikas, kad iš tikrųjų tas sukrėtimas, kuris įvyko prieš 70 metų, kuris atsikartojo taikos metu po 70 metų, tai yra visai žmonijai pamoka, kad gyventi reikia taip, kad paskui nebūtų gaila, gyventi reikia taip, kad būtų meilė ir atjauta, ir taip, kad mes būtumėm kūrėjai, o ne griovėjai. Ir šviesios atminties žuvę Lenkijos politikai, pirmiausia, prezidentas Lechas Kačinskis, jie ir buvo kūrėjai, kūrėjo su meilė, su gėriu. Ir šiandien turbūt daugelis politikų diskutuoja, kad šis politikas pirmiausia buvo žmogus. Žmogus su širdim, žmogus žiūrintis į kitus per emociją politikoj. Kartais sakoma, kad toks kažkoks tai nepragmatiškas politikas, jis yra kitoks. Bet jis parodė, kad politikas ir gali būti būtent per emocijas, per šilumą, per suvokimą, per meilę savo tėviniai, per meilę žmogui, per kontaktų ieškojimą ir draugystę su kitomis tautomis. Jis tai darė ne pragmatiniais tikslais, bet iš širdies. Tai iš tiesų turbūt irgi yra labai pamokantis mums politikams pavyzdys.